Na ką, sveiki, čia vėlgi esu aš Vaidas ir mes dabar žaidime Minecraft LTP serveryje ir kaip matote, aš esu dabar savo name ir čia yra naktis. Kad naktis tai nėra labai gerai, tačiau, kaip matote, savo namą truputį plėčiu, čia dar plėsiu į trečią aukštą tikriausiai, jo, jisai labai visiems patiko. Patiko Karoliui, kiek mačiau, patiko Skydiveriui, love the house, that style, jo, ir ja, kaip matot, tiek išorė, taip ten Angelė, kaip matot, dirba, pluša, žiūrėk gražiai stato. Bet mano namo vis tiek nenurungs, kadangi tiesiog kas galėtų nurungti tokį šedevrą, ne? Esmė, kol kas aš čia ir tai gyvensiu, ir jo, čia vis tiek atsiranda zombių. Reikės man naują kartą iš tikrųjų iškart pasidaryti, kad nebūtų problemų. O dabar dėl viso šito dalyko, tai jo, loved house. Ačiū už komplimentą. Čia turim antrą aukštą, čia bus trečias aukštas kažkada gal. Ir jo. Esmė, dabar mes turime iron šarvus, viskas ok. Čia kepia ironas, taip. Turim 16 deimantų. Angelė, aš neįsivaizduoju, kiek jinai čia žaidžia, kad jinai jau turi beveik visą čestą irono, šiek iron, tiesiog. Va, kaip man žaidžia, man naujausios snapshoto turim, erienos, šiek tiek, keptos ir nekeptos, tai pasidėsim čia, kolekcionuosim. Ir manau visą šūdą tiesiog kraunam į čia, išskyrus morkų man reikės, tiesiog kraunam čia visą šūdą. Ir pasiėmėm turbūt cobblestone'ą. Cobblestone'o tekstūra kažkokia man keista, nežinau kodėl, bet man kažkokia keista, neaiški. Ir jo, dabar ką mes per šitą epizodą nuvarysim, tai ką mes padarysim teisingiau, tai aprodysim šiek tiek ir apžiūrėsim patys visą serverį. Tiesiog, jokio būtent tikslo šiam epizodui neišsikeliam, man tiesiog įdomu pažiūrėt, kas per serveris, kur kas kaip ir jo. Pradėsim turbūt nuo Angelės namo, kadangi Angelės namas šiuo atveju yra arčiausias. Ir jo, kaip matote, jinai čia dirba, va Jėzus Marijai. Taigi dar visai neseniai čia buvo mediena. Jinai nuėmė visą medieną ir dabar visur sudės sniegą, rimtai. Jėzus Marija. A, čia tiek užsiknisimo pas ją. Jo. Aš tai pasakysiu atvirai, aš neužsiknečiau, sprogdinčiau napik viską ir gerai. Jo, kantrybės tai turi. Ir jo, kažkas Angeliai padovanojo šitą širdelę. Jo, kažką reik biškį aptrankyti. Jo, gerai, einam per portalus, nes kitais būdais nelabai čia yra kaip pasivaikščiot, nes reikėtų vaikščiot labai ir labai daug. Tai jo, iš tikrųjų dabar pavalgysim šiek tiek, bėliau man pareina zombiai. Gičiau valgyk, esk, ir bėgam iš jėgai, kuo gičiau, lauk, ha, neteisit pas mane. Va tai va. Gerai, tai čia turim tą savo tunelį, dar vis neapdailintą, tačiau vėliau bus apdailintas, gerai. Tai arčiausiai mūsų FTS ir S man visai praverštų, taip, opa, ir arčiausiai mūsų, kaip manot, yra Lukoilas, ir pažiūrėsim, kas tas Lukoilas ir ką jis čia gero dirba. Tai va, dabar nuvarysim pas Lukoilą. Lukoilas iš tikrųjų gyvena gan netoli nuo mūsų. Ir turim čia lavos, kažkokį įdomų tunelį, gerai. Tai čia yra Lukoilo buveinė, ir dabar vėl man nelaudinam, būtų gerai, kad laudintų, ačiū. Vat. Ir taip, mes turim kažkokią fermą. Ir ją čia kažkaip, kaip čia ją reikėtų nuimti ten viduje, ai čia žiūrėk, galima vaikščiot. Įdomi. Ir įdomu, kodėl čia padaryti šitį viršų, čia gal kad nesutryptų ar kažkas tokio, nežinau. Esmė, jo, čia Lukoilo namas, kažkaip įdomi jisai atrodo, nu gerai, einam pasižiūrėt, kas pas Lukoilo čia gero. Ir jo, čia kaip supratau gyvena Lukoilo, staff only, gerai. Ai, tai čia tipo negalima mum, o reikia eiti pro čia. Nu gerai, staff only, ten jei ką nueisim, pažiūrėsim tiesiog kas ten yra. Jeigu ką, atsiprašau Lukoilo, jeigu žiūri video, tiesiog. Aš nežinau, kas ten yra, gerai, čia tipo low enchant, čia tipo high enchant. Kaip matau, dar visiškai nedabaigtas namas, dar labiau nedabaigtas, ne, mano labiau nedabaigtas. Tai jo, čia čestai, nežinau, ką aš čia rušiuoju ir panašiai. Jo, kobustonas, tiesiog, kaip matau, rušiavimo kokio neturi, čia maistas. Greit prasižiūrim, kas čia čestuose, tiesiog. Kiaušiniai, pala, šitam čestė, pala, kuriam čia? Šitam čestė kiaušiniai, tai pala, šitam buvo, ne? Jo, ir jo, čia dar kažkas, žodžiu, visiškai random rušiavimas, jokios tvarkos, betvarkė pas tave Lukoilai, jeigu žiūri šitą video. Ir jo, čia staff only, žinau, kad niek neklausys. Ai, niek neklausys, tai gerai, jeigu žinai, tai gerai. Gerai, staff only. Ai, nu čia šitas kupolas iš tikrųjų beveik matos nuo mano namo.
Jeigu mes susididintum render distance dabar ligi maksimumo, galbūt išeitų pamatyti savo namą. Žiūrėk, matosi šviesa. Matosi kas. Matosi angelė širdelė. Jo, matau savo namą. Jie, yeah! Mano namas. Uhu, jie. Yeah! Gerai, kupolas matos pro mano namą. Jie. Yeah! Tai va, mato, tikrai netoli iš tikrųjų gyvenam pakankamai. Tik tai jo, man dabar FPS'as nelabai koks laikos, nes kadangi yra snapshotas, tai žiauriai lagina. Plus lalyja ir taip toliau. Tai, žiauriai nestabilus tas snapshotas. Ant praeito snapshotą man žymiai normaliau ėjo, nes dabar... Lemo, kam aš screenshotus darau. Nes dabar žiauriai... Ta prasme, yra tų FPS dropų žiaurių. Gerai, čia kažkas yra, čia kažkas dirbasi, nu žodžiu. Esmė, matėm savo namą, iš tikrųjų galim dabar nusimažinti šitą lygį 8, kaip ir buvo prieš tai. Ir užsidarom šitas darytus. Gerai. Tai va, pamatėm, kaip čia gyvena Lukoilas ir jo. Toks jau tas Lukoilo namas, dabar eisim į kitą namą. Tai jo, tu jau grįšim. Gerai, mes kaip matot, esam nether hub'e ir vėl mums reikėtų šitą šūdą padaryti greitai, ant greičio. Va taip. Ir einam pažiūrėt, kur čia dar ko esam. Gerai, čia Baidas ir Angelė, čia Lukoilas, gerai. Tai čia kaip supratau daugiau nieko nėra ir dabar mes matom Skydiverį Darius ir Nether Hub'ą. Tai į Nether Hub'ą grįšim po to, dabar pirmiausia apžiūrim viską, kas yra va šitoj va pusėj, va šičia va visur. Tai jo, mes čia turim, ką mes čia turim? Turim Skydiverį ir Darių, turim Busters 1, tai pala, this way, tai Busters 1 būtų ten. Toxigenas būtų ten ir Skydiveris būtų ten. O čia dar kas? Čia kažkoks trumpesnis kelias iki kažko. Ai, čia Darius. Čia kažkaip keistai. Tai jo. Darius, taip, jo, aš čia suprantu. Gerai, tai pradėsim nuo tos pusės ir pasižiūrėsim pirmiausia, kasgi gyvena tenais. Kas čia? O, žiūrėkit, draugužis jau irgi įsikūrė. Reikės ir pažiūrėti, kas pas draugužis, nes draugužis naujas žaidėjas. Beje, draugužis yra žiauriai malodėts, pažįstamas nuo senų laikų. Ir jo. Beje, gražiai piešė. Tai gerai, pas ką mes čia atėjom? Mes čia pas ką? Gerai, bet kad žiauriai gražiai pastatyta, tai faktas. Ai, nesaukai, nesveikai gražiai. Čia kažkur veda štašai. Jo. Iš karto matosi, kad nesveikai gražiai statyti moka žmogus. Ir jo, tik tiesiog aš nežinau, kas čia gyvena. Kažkoks enchantas. Kai visada, visi gyvena betvarkiai. Gal Darius, man atrodo, vienintelis, kuris yra normalis plan. Kiti pastatai. Gerai, kiti pastatai, bet kino čia pastatai. Kodėl jūs nepasirašot? Pala. Aš jį irgi nepasirašęs, tai jo, ką čia stumia. Gerai, kažkoks medis užaugintas, švyturys. Gerai, apvaikščiosim aplinkui, pažiūrėsim, kas čia gyvena. Ir čia kažkokie įdomiai prilaikantys dalykai. Aha. Turim tą kelią kažkokį. Bet bliamo, kaip jie gražiai įsirengia. Va, Jėzus Marija, kaip čia jie taip pastata. Jėzu, ir čia net ne ant kreitė, aš ant kreitė taip nepastatyčiau. Nu jau, nu jau. Čia maždaug motyvuoja žaist, gal labiau demotyvuoja. Esmė, sugalvoja da čia redstone'ų pridėt. Man net į galvą nešaut. Jo, čia kažkoks pastatas. Kažkoks, ai, galvau, čia medis. Čia kažkas yra. Gerai. Gal mes jam padėsim ir šiek tiek pramušim jo draugelius. Nors čia gal jo draugai, nežinau. Gal aš jau neturėčiau lėst. Jo, čia kažkokį balkoną berods turim. Čia, kaip suprantu, dar nebaigti dalykai, ne? Man įdomu, būtent kino čia chata yra. Jo, reikės įsiaiškint. Nes blemba taip gražiai stato ir nežinai kas. Nežinai ką pagirt. Būtų gerai žinot, kas čia tai padarė. Gerai, žiūrim čia kažką. Čia kažkokią skylę turim. Gerai, čia tiesiog skylė. Kaip matau, dar nesa baigęs jisai. Ir jo. Tai tikriausiai taip ir nesužinosim, kas čia visą šitą pastatė. Čia tokį matom statomą. O, Jėzus. Biški jų per daug, gerai, nesirausiu, nesiraunu, aš ramus, ramus. Gerai, niekur neparašyta kino čia. Ai, pula. Ai, čia Busteris taip nesveikai gražiai stato ir panašiai, va, Jėzus Marija. Busteris, aš nežinau kas jis, bet jisai nesveikai gražiai stato, čia jo kasyklos. Gerai, dar ten kažkur buvo praėjimas, ja, pačia, aš ten noriu būtų nebėgti, noriu neįbėgti į šitą lavą, būtų neblogai. Gerai, Busteris mani nustebino, kodėl čia dega.
Nu, aš gal negesinčiau, čia gal ir turi degt. Va, Jėzus, ajo, ajo! Ble. Gerai. Ateik čia. Kas laužė, ką laužė? A, tipo, atimspyką laužė. Tai čia dabar problemos žodžiu su to LTP čia. Visi pešas, visi viskas negerai. Žodžiu, dabar eisim pažiūrėti ten apačioj, kas čia yra. Čia kaip suprantu, kažkas turėtų būti gera. A, čia jo kaip ir dirbtuvės kažkokios ar kažkas tokio. Čia kažkur išlindam. Ai, ši čia, yra čia tas pats. Jo, čia įdomi padaryti, įdomi. Man žinokit patinka, va, tokios vytelės. Gerai. Aš pats iš tikrųjų nieko nežinau apie šitą servą, būtent. Aš visiškai suprantu jūs. Visi tie, kurie mano, kad LTP maždaug iš LTP nieko gero neliko. Tai esmė, aš ir pats maniau, kad maždaug Dariaus namas ir viskas, daugiau nieko iš LTP ten nėra. Tačiau dabar va vaikštau ir iš tikrųjų aš apie visus šitus pastatus aš nieko nežinojau pats. Tai jo, va dabar Busterio chata. Tai jo, didelis pliusas Busteriui. Man žiauriai patinka jo visi šitie rūmai ir taip toliau. Tiesiog pats niekada gyvenime taip nepastatyčiau. Ir jo. What the fuck? Kur mai? Jo, F3 ir S būtinai. Šitas šūdas ant snapshotų žiauriai užnisa. Bet jo. Esmė, einam pas draugužį. Draugužis žiauriai naujas žaidėjas. Dar pažiūrėsim, ką jisai čia gero yra pasistatęs, nes dar nei karto nebuvau. Ir jo, dar prieš tai šito tunelio netgi nebuvo. Draugužio chata. Blamba, šitą visai neblogai pasidarė. Išorė nėra tokia jau labai išvaizdi. Gerai, pala, reikia pažiūrėti, kur jis čia gyvena. F3 ir ne F2 ir S, o F3 ir S. Aš jau tiek tų screenshotų turiu. Gerai, užsilepsim kur nors aukščiau, pažiūrėsim, kur jis čia gyvena. Tai ką, žiūrėkit, kaip jis čia pasidarės. Įdomi. Taip, ir jis čia gyvena, aplinkui nesimato jokios gyvybės, kaip matau. Na, tai tiesiog nuėsim pas į namus, pažiūrėsim, kas čia gero. Jis dabar serve, jo, dabar serve nėra, iš tikrųjų jis gan dažnai žaidžia serve. Ir šiaip draugužis yra maladėts, tik tai dabar reiktų man prisiminti, kur tas įėjimas jo chata. Reikia nepasiklyst, va šitą tai reikia prisiminti, nes po to, kai pasiklysiu, tai eisiu ieškoti namų, nes čia koordinatės, tai ką žinau. Nėra tokios tolimos koordinatės, iš tikrųjų gan netoli mano namų. Tai jo, ai, va draugužio skylė. Gerai, nueisim pažiūrėti, kas, kaip iš čia įsirengęs, ką iš čia gero turi. Bliama gražiai. Gerai, kaip matau, draugužis yra naujesnis žaidėjas nei aš, bet jisai jau įsirengė žymiai gražiau nei aš. Bliama čia jo kasyklos. Žinokit, man patinka jo šitas stilius. Ši čia mėgamasis, ši čestai. Čestai atrodo gal ir tvarkingi, bet vis tiek šūdą malą ir net nors visai dar normaliai sustvarkės. Nėra taip žiauriai. Aš ir pats aišku ten dabar kol kas šūdą malą, nes aš tiesiog turiu random čestus ir jo. Ir daugiau nieko. Gerai, ką čia dar turim fermas ir turim viščiukų fermą. Įdomi čia. Vanduo viršui, lava apačioj. Brydint vištas daug kiaušinių. Mataka. Geras. Reikia pasisveikint. Labuka. Ir einam tada apžiūrėt kitų namus. Gerai, draugužio namas jau yra žymiai gražesnis nei mano, nors aš pirmiau už jį čia atsirdau blemą. Kur eit? Ok, gerai. F3 ir S. Va taip. Ir galim dabar eit, kur eit. Galim pažiūrėt, čia dar, ai, čia kaip supratau, yra vietos kitiem žaidėjam. Ar kaip čia, nes draugužis tiesiog prasikasė keurai. O čia kaip suprantu, tokie tuneliai kaip ir vėliau būtų atsidarę. Čia kaip tik buvo paruošta tuneliai, o ten draugužis keurai nuvarė, nu smagu. Gerai, varom pas Toxygen, kad ir kas jis be būtų, berods jį iš serverio žadamest, kadangi nieks jam, gal kažkas jį ir žino ar nežino, bet aš pats asmeniškai jo nežinau. Kiek žinau, buvo sukurtas balsavimas jau. Apskritai daug narių žada išmest, nes tiesiog nieks jų nežino, Toxygen. Kodėl čia, man atrodo, lyg čia Skydiverio? Toxygen skylė, man atrodė, kad Skydiverio tokia pat, ar kaip čia? Nu, žinokit, ši čia man gražiai atrodo, iš tikrųjų. Kas ten? Ten, kas ten rimtai? Reikės ten nueiti, iš tikrųjų. Ten Dariaus namas, ar kas? Jo, ten berat Dariaus namas.
Tai čia toks žempiai padarius, pala. Vėl šitą šūdą reiktų padaryti. Opa, kiek čia dabar žaidėjau, žiūrėkit, normaliai žaidėjom, vyrai. Tas Busters vienas dabar žaidžia, kurio mes namą neseniai apžiūrinėjom. Tai taip, čia kažkokie, kas čia per paminklai. Jo, nueinam pas jį namus, pažiūrėsim, kas gero tenais. Toksidžin skylė. Dizainas visai toks nieko, tik jis man, aš vat nelabai mėgstu medžio dizainą, gerai, bet iš tikrųjų šičia tai žiauriai, taip jaukiai atrodo kažkaip. Man tai patinka, nieko nežinau. Kol kas mano namas turbūt yra pats šūdiniausias visam serve, tačiau, kaip čia pasakius, visi labiausiai mėgsta kažkodėl, nes tiesiog išskirtiniausias tikriausiai, nes mano namas yra iš visko, gerai čia. Kas čia, time to mine. Čia nesuprasi, kas čia per š. Bet jo, pažiūrim, kas čia viršuj. Žiūrėk, čia išėjimas kažkur į viršų. Ai, čia tiesiog tap išėjimas. Čia daug įėjimų. Gerai, įdomiai jie dauguma įsirengia kažkokiuose urvuose, bet įdomiai įsirengia. Na, o mes su Angelė kažkaip. Ai, čia kasykla. Gerai, į kasyklą nelendam. Nereik čia man. Ir jo, pažiūrim, kas čia dar. Bliamba, čia dar visko. Čia čestai, šarvai. Na, čia kaip supratau, va, pirmas žmogus, kuris tvarkingai viską susimėtų, kas čia. Čia cobblestone, okei. Jo, tvarkingai viskas sustvarko žmogus, viskas normaliai, viskas tvarkoj. Gerai. Turim toksidžen chatą, nežinau, gal tikiuosi viską parodžiau, tikiuosi nieko nepraleidau, ten enchanting stalas, man atrodo jau rodžiau, o gal nerodžiau, bet vis tik ten daugiau nieko nesimato, tai matėte enchanting stalą, kai prabėgau, ir jo dabar turbūt bėgam pas kažką kitą, pažiūrėsim, ko dar rasim čia. Reikėtų man vėl pavalgyti, pavalgysim šį kartą morkų, tai jo, įsitelinam, ir vėl atsirandam kažne kur, ir vėl spaudžiam F3 ir S, opa. Ir jo, iš tikrųjų, čia jis net pats padarė savo stilium visą šitą tunelį, kaip pas save name. Taip, ir turim tada Skydiver ir Dariaus chatą. A ne, tai kadangi ten matėm Dariaus chatą nu ten, tai tiesiog neėjom, nes prieisim. Tiesiog, per Nether hubą. Jo, ir mes čia atsirandam kur? Tai mes čia atsiradom dabar pas Skydiverį. Ir iš tikrųjų F3 ir S visai praverstų, kad man laudintų. Ir pažiūrim tada, kas čia per railsai, kur jie veda. Kažkokios durys. Skydiver kryptis. Ai, tai čia va Dariaus namas, apaugintas čia viskuom. Ir aš šito vat, ką jisai daro, dar nemačiau. Jisai man sakė, kad darys kažką panašaus kaip praeitam sezone LTP, tik tiesiog, kad žalia. Nu, iš žalio stiklo, o ne iš raudono, kaip darė pirmam. Tai aš manau, kad atrodys žiauriai nuostabiai. Tai jau, dabar pradėsim nuo Skydiverio, kadangi jau nuėjom pas Skydiverį, tai ir apžiūrėsim pas Skydiverį. Nes Dariaus namą ir taip visi matė ir panašiai, o Skydiverio gal nelabai. Tai, blemba, Skydiverio beveik tas pats, kas ir ten. Aš sakau, kad kaip pas Skydiverį atrodė. Tai jo, čia turim, čia tipo avys ar kažkas turėjo būti. Čia kaip kryžiuočių vėliava kokia. Šieno biški. Viskas normaliai aptverta nuo zombių, tvarka žodžiu. O šūdas. Šūdas, blemba, ką padariau. Tvarkyt, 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 šūdas. Gerai. Nepanikuojam, sutvarkysim gal, tikiuosi. Ką daryt, ką daryt, ką daryt, gerai. Ieškom įrankių tam tikrų. O, radom įrankių, gerai, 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 gerai. Gerai, nepanikuojam, nepanikuojam, viskas gerai, sutvarkysim to jaus. Ir, kur, va. Opa, viskas, nieks nieko nematė, nieks, nesakykit, skaitėm ir viskas, gerai, nevogėm šito. Gerai, viskas tvarkoj. Tvarka, nieks nieko nematė, gerai, ten užaugs, užaugs, viskas gerai, gerai, tvarka. Gerai, einam į vidų, gal tiesiog nepridarykim daugiau žalos, manau. Ir jo, Skydiver trobelė. Čia kad neskylė trobelė, bet blemba, beveik tas pats. Įdomi, įdomi. Blemba, aš čia pasiklydau. Sukuosi, sukuosi, atrodo kaip kokia mozaika man čia. Tai jo, išėjimas ten, gerai, išėjimas ten. Įėjimas ten, gerai. Pradėsim tada nuo čia. Čia yra kažkokie du čestai. Šitas, ai, atsidaro. Šitas, blemba, dabar lagina servas, kiek čia žmonių, normaliai žmonių. Gerai, čia, kaip matau, irgi random tiesiog daiktai. Čia tikriausiai, ai, čia, žiūrėkit, bet blemba, kaip jie taip sugalvoja. Vat, su įrengimu aš visiškai nemoku. Aš galiu padaryti normalią, gražią, galbūt, kažkiek gražią išorę. Įrengimas pas mane vis tiek bušūnas. Čia daug visokių sistemų, įdomiai čia.
Įdomi. Kas čia? Dar vienas išėjimas. Čia pro visus galus išeini. Ten vėlgi dar jūs hata. Kas čia per skaičiai raidės? Nemoku skaityti, aš čia tokiam kalbom. Tai taip, kas kaip, ir kur išėjimas? Aš jau vėl pasik... Ai ne, viską gerai susiorientavau. Turim čia berods kasyklą ar kažką, a čia giliau kažkur. Kaip jis čia taip sugalvoja, pasidaro, prisidaro, viską čia pilna, čia stovo, aš čia nieko nesusigaudyčiau, žinokit, jeigu čia būtų mano namai. Ai, nes savo, kaip jis čia kažką susigaudo. Aš tikiu, kad ir jūs nesusigaudot, žinokit. Nes tikrai, susigaudyti sunku, bent jau man. Tai jo, tada, čia tas pats išėjimas, ne, crafting stalas, gerai, viskas tvarkoj. Tada einam tikriausiai į čia. Ai, čia tas pats išėjimas, gerai. Židinys. Mediena. O, čia jis gerai sugalvojęs. Ai, nu čia tipo dar išjungiamas, jungiamas gal. Būtų visai įdomiai. Taip, ką mes čia dar turim? Čia tiesiog šiaip koridorius kažkoks. Ir čia turbūt jo miegamasis. Lemba geras. Bet jis statytai moka. Aš nežinau, aš tiesiog taip nepastatyčiau, tiesiog. Nei mano stilius, nei aš įrengt, va, šitų, įrengt pastatų visiškai nemoku, o su statymu dar nėra taip žiauriai. Tai jo, manau, su šitu neįsim čia pasdariu, varysim kol kas nepasdariu, o plakurtis portalas. Ai, nu, portalas buvo šitam pačiam, tai jo, reikia po čia varyti. Tai jo, dabar varysim toliau. Tiesiog mes dabar, kad laikytumėmės būtent to viso grafiko ir taip toliau, tiesiog, kad nepasiklystumėm, tiesiog, F3 ir S, tiesiog vaikščiosim per Nether Hubą, tiesiog, kad būtų viskas labiau organizuota ir panašiai, ten nuėsim mėliau, spėsim, ir kaip supratau, šičia jau viską apnaršė mane. Tai jo, dabar, šičia mes, gerai, viskas čia jau apnaršyta, dabar, esam hube. Gerai, šičia viskas apnaršyta. Tai manau, eisim, parduodami namai už kelis tak maisto busters. Ai, čia jį matai, kaip parduodami. Čia dar įdomiai visai padaryta pas juos. Taip, tai dabar Darius ir Mandžianas. Mandžianas irgi gan naujas žaidėjas. Tai manau, taip ir eisim va, pagal laikrodžio rodiklę, va štai va, apeisim visur aplinkui. Tai jo, čia spono portalai, o ši čia dabar bus pas Darių ir pas Mandžianą. Tai spėjo, pirmiausia, nuvarysim pas Darių. Kadangi čia pat va, tai yra Darius, o kas čia dar? Dar čia kažko yra, gerai. Tai pirmiausia, ten nueinam pas Darių. O įdomu, kur ten vedo. Gerai, pirmiausia tada pas Darių, nes visgi Darius arčiausiai ten buvo. Tai greitai nuvarom pas Darių pasižiūrėt, kaip ten jo hada laikos, kas ten naujo ir panašiai. Tai jo čia jo portalas, F3 ir S. Draudžiama čia turėti... neturiu? Gerai, viskas, tada normaliai. Jėzus Marija, kiek čia daug visko pristatyta pas Darių. Ten, kaip žinot, ripukis. Tai gulysiasi ramybėje. Amen. Gerai, pasimeldėm. Ir dabar... Gerai, čia... Ne, jei rimtai, tai pagarba. Viskas gerai, nesijuokiam. Ir čia, kiek prisimenam, buvo distro, man atrodo, namai ir panašiai. Viskas čia buvo. Tai jo, dabar ten ir pastatytas pats kapas. Čia irgi širdelė kažkokia, įdomi. Ir jo, dabar čia turim Dariaus namus. Čia kažkokia... Kokie tiltai, aš ne, iš tikrųjų man va šitie tiltai nelabai patinka, nes jie tiesiog laikos, na aišku čia gal padarys dar kad laikytus, nes matosi, kad kažkokios kolonos bus kažkada gal, o gal ir ne, nežinau, bet norėčiau, kad visai laikytųsi čia, ir jo, čia padarytas žiauriai gražiai šičia užlipimas, šičia irgi kol kas žiauriai gražiai viskas padaryta, jo, man šitas žiauriai patinka, ir ką mes čia turim. Čia pasikeitė, tikrai yra pasikeitė ir žiauriai pasikeitė. Tai pala, ai, nu čia prašy, čia buvo įėjimas. Čia ta pati jo hata. Tiesiog čia dar jau hata, šitą jau žinot. Iš jo video esat matę daug, daug kaip jis čia bėgioja ir panašiai. Šičia čestų sistema žiauriai pasikeitus. Viskas žiauriai perušiuota. Jip. Žodžiu, čia viskas žiauriai gerai sutvarkyti dabar pasdariau. Ir... Liubliama, čia iš tikrųjų pasikeitė. Žiauriai gražiai viskas atrodo, bent jau man. Čia jo mėgamasis. Ir čia išėjimas į kažkur. Čia dar kažkino namai berotsi, ne? Pasižiūrim. Greičio tunelį iki nagalošo sausainio ir hunterio. Tai čia šitie. Čia tiesiog šokinėti reikia. Matai kaip. Tai žodžiu, galėsim čia nueit po to.
O dabar pavalgom ir einam apžiūrėti visą šitą Dariaus plotą, namą. Žodžiu, jisai man patinka. Taip, tai dabar tiesiog ten užsidarys durys, jo gerai užsidarė. Dabar tiesiog praeisim pro visą jo šitą chatą ir apžiūrėsim, kas čia naujo, nes man pačiam čia dabar yra nauja. Tiesiog jisai žiauriai greit stato, aš nežinau, kaip jis taip padaro. Aš iš vis nežinau, kaip žmonės taip padaro, kad pasistato per, ne per creative, o per šitą, per paprastą Minecraft'o survival šitokius namus pasidaro. Nu, čia man nesuvokiama. Tai jo, šičia kaip matot turim kažkokią salę, kaip ir jisai sakė, kad salė čia bus nemaža. Gerai, medinė salė, parėjom iš, tai yra atėjom pra čia, bet galim ir išėti pra čia, čia kažkur įveda šitas tuneliukas. Čia tas pats skydiver kryptis, jo, čia jie, va ši čia va įdomiai padaryta prie Darius, nes čia viskas vienoje vietoje. Pavyzdžiui, man tas dalykas, kad visi išsimėtė po visą mapą, nelabai patinka, tačiau, kaip matau, ši čia yra tikrai įdomiai. Ir galiu pasakyti, šitas mapas man dar gal net labiau patinka nei pirmo sezono. Žiūrėkai, čia iš viršaus galim pamatyti visą tą jo pilį. Labai didelis plotas. Ir aš nežinau, gal, tikiuosi jisai čia dar kažką darys. Na, aišku, čia savai nesuprantama, kad kažką darys, bet jeigu taip palikta bus, tai man nepatinka. Nors iš tikrųjų aš dažniausiai taip ir palieku vidų, nes aš vidų niekada neįrengiu. Vat tame ir yra problema. Išorė pas mane atrodo dažniausiai gražiai, o vidus šūdo krūva. Tai jo, čia yra jūra. Ten kas, ten tikriausiai tas toksigen ar kas ten toks, nes nuo ten lygtais matysi dar už tas visas struktūros. Va šitų struktūrų aš visiškai nesuprantu, kas čia kur kaip ir kaip čia jie turėtų atrodyti ir panašiai, ir kas čia, kokia jų paskirtis ir panašiai, tiesiog kažkokį tunelį kažkur. Čia gal dar jis pats paaiškins, nežinau, bet tiesiog man čia viskas skraido ir atrodo kažkaip nesuvokiamai, tiesiog. Ne man sumparas tokį meną dar iš čia dalies mokyklas baigęs ir panašiai. Žodžiu, ne mums supras tokį meną. Ir kągi prisijungė Angelė. Ir einam toliau apžiūrėti šitus namus visus. Ir iš tikrųjų jau žiauriai ilgas video gaunas ir aš manau, kad visas jis karpysis į porą epizodų. Ir tikrai ne porą, manau gal kokius net 3-4, nežinau, žiauriai daug epizodų, manau, gausis vien apžiūrint visą LTP serverį. O čia dar, lemo čia dar, įdomi, čia įdomi. Taip, va jezu, kokios čia didelės erdvės. Žinokit, aš tai taip nepastatyčiau. Jo, ir dabar man reikia pračiai išeiti. Creeperis, ne. Sproks, pabėgsiu. Je, gal pabėgau, tikiuosi pabėgau. Ha, nesusprogo. Ir taip, tada tikiuosi čia niekas nenulūžo. Ir jo. Tada varom pro portalą, nes ten yra kažkoks kitasis tunelis link Nagalošos, ten yra kažko. Pro kur čia išeit, fū, gerai, išsigelbėjau. Taip, F3 ir S. Gerai, į kurią dabar pusę man eit. Darius CXZ, ten hubas, tai jo, tai mums dabar reikia bėgti ten. Ir pažiūrėsim, kurgi mes, pala. Reikia nepamiršti vieną dalyką. Žadėjau apžiūrėti šičia, kasgi šičia yra. Tai ir pažiūrėsim. Į grinderį. Gerai, kažkokį grinderį. Pažiūrėsim, kas čia yra. Gerai, Dariaus, uždariaus namo. Gerai, kas čia dabar? Kažkoks laivas, ar ne? Aha. Prie pat Dariaus. Ai, čia Andrius Balde. Va čia tai iš tikrųjų yra ką parodyti. Jo. Čia turim Andrius Balde. Ar kažkaip kitaip, man atrodo, Andrius Balde. Jo, čia yra jo visas tas miestas ir iš tikrųjų jisai žiauriai awesome atrodo. Visi šitie namai, viskas čia taip gražiai atrodo, tiesiog. Aš per creative, aš ant kiekvieno šito pastato galiu sakyti, aš per creative taip niekada nepastatyčiau, nes tai tiesa. Tačiau, jūs pažiūrėkit, per survival padaryti taip su visokiam mašinam chiselt ir panašiai. Man tai atrodo tiesiog nesuvokiama, nes šiaip tiek visko užsiknis, tiesiog aš kai statau ant survival, pasižiūriu į resursus, kuriuos turiu ir visio, viskas. Dedu tuos resursus, kuriuos turiu bet kur, svarbu, kad išnaudot resursus ir pastatyt, kad atrodytų bent pakenčiamai. O čia jūs pažiūrėkit, kaip čia padaryta, aš per creative taip nesugalvočiau. Ten, kiek žinau, yra žiaurus projektas, čia visas tiltas, žodžiu, čia kažkokia užtvanka berods bus, jo, čia tikriausiai užtvanka.
Čia gal bus dvi užtvankos, nes ten dar reikia kažkas buvo. Tai jo čia visko. Šį čia kažkas sakė, bus jis mano pradinėjo. Čia taip žiaurios, on viskas padaryta. Ten da yra XP grinderis. Kaip čia pasakius, tas irgi yra milžiniškas. Tai jo. Tiesiog, čia yra talentas, žinokit. Galiu pasakyti, tai pastatyti gali tikrai ne kiekvienas ir pavyzdžiui, pavyzdys esu aš. Manau, aš nežinau, iš tikrųjų, čia grinai talentų serva. Esmė, visi žiauriai gražiai stato, tik tai va, blemba dar ir. Žiauriai gražiai, esmė dabar nerodysiu, kaip jis ten veikia ir panašiai, bet jo, čia yra toks XP grinderis ir jisai žiauriai gražiai atrodo. Ir jo, dabar iš tikrųjų tingiu bėgti atgal, teisingiau tingiu rodyti, kaip bėgsiu atgal, tai tiesiog prakirpsim ir jo, būsim grįžę tada, kai būsim grįžę.